Sveiki, su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Mūsų kraštietei Daivai Šeškauskaitei vakar įteiktas Gabrielės Petkevičaitės bitės apdovanojimas. Vakar Raseiniškį nešė tirti šulinių vandenį. Per savaitę Raseinių policijos komisariatas pradėjo 18 ikiteisminių tyrimų. Tau nariai mokėsi sveikos gyvensenos paslapčių. Vakar Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatre Seimo pirmininkas Vydas Gedvilas apdovanojo Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliais Tarnaukite Lietuvai laureatus, tarp kurių ir mūsų rajono visuomenės veikėja humanitarinių mokslų daktarė Daiva Šeškauskaitė. Minint 152-asias rašytojos publicistės visuomenės veikėjos Gabrielės Petkevičaitės bitės gimimo metinės, Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatre Seimo pirmininkas Vydas Gedvilas atminimo medaliais Tarnaukite Lietuvai apdovanojo laureatus. Toks apdovanojimas yra skiriamas už darbą valstybės labui ir jos geroviai, pozityvių idėjų, brandinančių visuomenės pilietiškumą, tautinę savimonę ir kultūrinį sąmoningumą sklaidą ir įgyvendinimą. Tarp laureatų buvo ir mūsų kraštietė etnologė humanitarinių mokslų daktarė Daiva Šeškauskaitė, gavusi medalį už savanorystės kultūros sklaidą Lietuvoje. Vakar į Kauno visuomenės sveikatos centro Raseinių skyrių visą rajono gyventojų turėjo galimybę atnešti savo šachtinių šulinių vandenį, kuris būtų ištirtas per pus pigiau. Artėjančios pasaulinės vandens dienos proga kreipiamas dėmesys į šachtinių vandenų kokybę. Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros centro laboratorijos darbuotojai visą savaitę važinėjo po šalies miestus ir štai vakar savo kelionę pradėjo Raseinių krašte. Akcijos metu visi rajono gyventojai turėjo puikią progą per pus pigiau išsitirti savo šulinių vandenį dėl padidintos nitritų, nitratų ir kitų amonio junginių koncentracijos, kurių padidėjimas vandenyje yra ypač pavojingas nėščiosiams bei kūdikiams iki 6 mėnesių. Kadangi kovo 22 yra pasaulinė vandens diena, Nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija sugalvojo tokią akciją. Per pus pigiau, negu įprastai, suteikti galimybę išsitirti vandens kokybę. Nitritų, nitratų, amonio, tai yra tai, kas gali būti pavojinga vandenyje, tiek šulinių, šachtinių šulinių, žmonės, kurie, sakykime, galbūt perskaitė tą informaciją, kurią mes platinome ir per seniūnijų pagalbą, savivaldybės administracijos darbuotojų pagalbą. Ir tiesiog šiandien vyksta vandens priėmimas, yra atvykę mūsų Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos atstovai, jie kaip tik priiminėja vandenį, kurį galėjo atnešti žmonės gyventojai, mūsų rajono gyventojai, išsitirti. Ši akcija yra vienkartinė tokia, jinai tik tai truks šią valandą. Laboratorija taip yra sumašiusi tokią mintį, kad ji visą savaitę ima mėginius iš apskrities rajonuose ir šiandien pirmadienis atvyko pas mus, kadangi mes toliausiai nuo mūsų pradėjo ir atvykę jie, kiek jiems pasiseks paimti to vandens, kiek mums atneš gyventojai, tai jau matysim po geros valandos. Sakykite, ta akcija per pus pigiau, būtent už kokią sumą pigiau? Šiaip paprastai jų laboratorijos įkainis azoto grupės junginių nitritų, nitratų ir amonio kiekiui yra 64 litai 70 centų. Tai per pusę bus 32 litai 88 centai, už tokią kainą bus ištirtas vanduo. Ar yra, žinoma, per šį laikotarpį, kiek jau žmonių atėjo, ar daug, ar mažai, ar vidutiniškai? Kiek pastebėjau, yra keletas jau priimta ir yra keletas atėjusių, neypatingai smarkiai plūsta, bet vis tik tai jau žmonės yra susidomėję, galbūt tiesiog yra trumpas tas laikas ir kas spės, kas atneš, o po to matysim, galbūt ateityje tos akcijos bus ilgesnės ir jeigu tai pasiteisins, galbūt jos bus kitą kartą ne vienos dienos. Praėjusią savaitę mūsų mieste įvyko nedažnai pasitaikantis eismo įvykis, kurio metu sužalota per pėsčiųjų perėją ėjusi senyvo amžiaus moteris.
Kovo 16 dieną Vytauto didžiojo gatvėje esančioje pėsčiųjų perėje sužalota garbaus amžiaus moteris, kurių namuose yra gydoma ambulatoriškai ir rimtesnių sužalojimų pavyko išvengti. Kartais tokiose situacijose kyla klausimas, o kasgi iš tiesų kaltas? Na, pėstiesiems turbūt reikėtų prisiminti, kaip reikia saugiai eiti tiek pėsčiųjų perėje, tiek kertant gatvę ne pėsčiųjų perėje, sankryžose, kur nėra pėsčiųjų perėjos. Pirmiausiai pėstysis turi įsitikinti saugumu ir tada tik tai žengti tiek į pėsčiųjų perėją, tiek į gatvę, stebėti eismą iš tos pusės, iš kurios vyksta eismas, eidamas iki kelio vidurio, jeigu tai yra dvipusės eismas. Tai visą tai turėtų prisiminti ir stebėti ir nesukelti avarinės situacijos, be abejo, pėsčiosius tai įpareigoja daryti eismo taisyklės. Na, šiuo atveju, kada jūs minėjot, sunku vertinti iš tikrųjų, nes eismo įvykis įvykęs yra vėlgi pėsčiųjų perėjoje Raseinių mieste. Ir kiek man žinoma, automobilio vairuotojas važiavo antrą eismo juostą, tai ir kaip ir jau turėjo matyti pėstį įeinantį pėsčiųjų perėją. Be šio eismo įvykio Raseinių policijos komisariatas per praėjusią savaitę pradėjo 18 iki teisminių tyrimų, iš kurių 6 vagystės, 8 smurto artimoje aplinkoje atvejai, 1 padegimas bei 1 sukčiavimo atvejais. Na, Raseinių rajone praeitą savaitę užregistruota 18 iki teisminių tyrimų, iš kurių 6 yra vagystės registruotos, 8 smurto artimoje aplinkoje atvejai, 1 eismo įvykis, kurio metu nukentėjo pėsčioji eidama per perėją Raseinių mieste. Taip pat 1 yra įvykis užregistruotas dėl sukčiavimo ir 1 įvykis užregistruotas padegimas. Vienam kaime padegta gyvenamoji sodyba. Sukčiavimo atvejis standartinis, prisistatė policijos pareigūnais ir pareikalavo 8000 litų. Nukentėjusiai sutarė, kad sumokės už anūką, kuris atseit nuskriaudė mergaitę ar ten pastūmė 1200 litų. Atvažiavę piliečiai buvo sulaikyti Raseinių mieste su įkalčiais ir pinigai surasti pas asmenis, kurie tos pinigus ruošėsi, jau buvo paėmę tiksliau iš nukentėjusios ir ruošėsi naudoti savo reikmėms. Tai kol kas atliekamas iki teisminės tyrimas, daugiau kažko pakomentuoti negaliu. Šiaip mes ruošėme straipsnelį iš tikrųjų spaudai, kur pateiksime šitų asmenų nuotraukas, galbūt bus nukentėjusių kitų asmenų. Taip pat šio nusikaltimo tyrimą atlikti mums padėjo Vilkaviškio policijos komisariato pareigūnai. Tai kartu bendromis pastangomis pavyko sulaikyti tos asmenis. Tai sukčiavimas būtų toks. Viena iš sunkesnių vagysčių įvykdyta savaitgalį, bet įgalo seniūnijoje apvogtas ūkininkas, iš kurio ūkinių pastatų įsibrovusi ūkinius pastatus, pagrupta įvairių chemikalų žemės ūkio paskirties. Žala siekia virš 17 tūkstančių litų. Tai prašytume žmonės žinančius, ką nors apie vagystės arba gaunančius pigiai įsigyti žemės ūkio paskirties cheminės medžiagas, informuoti policijos komisariatą apie tokius asmenis, kas tas medžiagas teikia, nes tai gali būti įsigyti vokti cheminiai preparatai ir išaiškėjus aplinkybėms šitie preparatai, aišku, būtų išimti, žmogus vėlgi patirtų nuostolį, kas įsigytų. Tai tiesiog, jeigu kažką jaučia negero, ar tai pagrobti gali būti, ar kažkokie nelegalūs preparatai, apie juos reikėtų informuoti policijos komisariatą, o mes patikrintume ir būtų aišku, ar tai yra legali prekyba ar voktų daiktų prekyba. Tai tiek turbūt apie ikiteisminius tyrimus. O prevencijos paskirio pareigūnai nustatė 29 administracinius teisės pažeidimus. 1 teisės pažeidimas nustatytas dėl naminės degtinės nelegalios apyvartos, 3 administracinės teisės pažeidimai dėl cigarečių nelegalios apyvartos. Patrulių būrio pareigūnai nustatė kelių eismo taisyklių 33 pažeidimus, iš kurių 1 pažeidimas yra dėl neblaivaus vairavimo transporto priemonės. Ir 12 kitų administracinių teisės pažeidimų, tai kaip taisyklė neblaivus viešoje vietoje.
nors ir šalta, bet neblaivių asmenų viešoje vietoje sulaikom labai daug ir iš tikrųjų kelia nerimą, kas bus vasarą. Užduodam patį savo klausimą, kiek bus tada nustatyta asmenų pasirodančių neblaivių viešoje vietoje, nes skaičių anksčiau tokių tikrai nebūdavo. Trečiojo amžiaus universiteto studentams veiklos išties netrūksta. Štai praėjusią savaitę tau nariai kartu su kūno kultūros ir sporto centro specialistėmis mokėsi mankštos pratimų ir domėjosi sveika mityba. Raseinių kultūros centro mažoje salėje susirinkę studentai buvo labai aktyviai ir džiugiai nusiteikę. Akivaizdu, jog visiems drauge pasportuoti yra ne tik naudinga, bet ir smagu. Paskaita praktikumas fizinis aktyvumas vyresnio amžiaus žmonėms vyko iš dviejų dalių. Pirmąją praktinę dalį susirinkusiems pristatė Raseinių kūno kultūros ir sporto centro trenerė Vida Lukošienė, rodydama įvairius mankštos pratimus, kurie gerai savijautą yra būtini kiekvienam. Pakalbintas senjoras tvirtino, kad labai džiaugiasi, kad turi galimybę ne tik teoriškai, bet ir praktiškai susipažinti su įvairiais sporto pratimais ir sužinoti sveikos mitybos paslapčių. Kodėl atvykote šiandieną čia? Atvykom. Apskritai, tai aš visus užsiėmimus stengiuosi lankyti, kiek universitete tau priklauso. Jau tik dėl sveikatos kada. O šiandien tai ypatingai atlikiau žvaliai, kadangi tikiu, kad man padės būti jaunesniai. Aš jau kuris laikas bandau sveikai gyventi. Ir galvoju, nu, kad kiekviename užsiėmime kažko naujo išmokstama. Nors ir žinau pratimų stuburui, kurių man reikia, bet šiandien tikiuosi kažką naujo sužinoti, išmokti. Sakykite, fizinis aktyvumas vyresnio amžiaus žmonėm, čia yra būtent paskaita vyks apie tai. Ar jis iš ties yra būtinas, reikalingas, kuo jis naudingas yra? Be abejo, būtinas. Jeigu mes nejudėsime, nesportuosime, optimizmo nesistengsime išreikšti viską, tai kam gyventi? Dauguma žmonių sako, kad to fizinio aktyvumo senyviems žmonėms nereikia, taip sunku ir panašiai. Ką jūs tai galvojate? Aš galvoju, kad fizinis aktyvumas senioram tai viena iš pagrindinių veiklų turėtų būti. Nu, be abejo, ten ne ištisą dieną, bet ryte, vakare pagal galimybės. Aš jau 4 mėnesiai vaikštau rytai šiaurietiškum lazdoma. Darau stuburo pratimus. Geriu šarminį vandenį. O sveika mityba? Prisilaikom pagal galimybės irgi. Aš jau senai, aš po infarkto, tai žinojau, kad man reikia sveikai gyventi, maitintis, judėti pagal galimybės, sportuoti. Visus tos pratimus ir sanatorijoje, ir po to lankydamas pas kardiologus, visus kaupiuvą ir todėl ir čia atėjau, gal kas nors naujo, gal... To aš nežinau dar. Sakykite, dauguma žmonių galbūt tik senatvėje susimąsto apie tą sveiką gyvenimą būdą, apie fizinį aktyvumą ir sveiką mitybą. Jaunystėje kažkaip žmonės apie tai nesusimąsto. Ką galėtumėte jūs kaip savo pavyzdžių galbūt įkvėpti kitus patarti jauniems žmonėms, kad visgi reikia nuo pat jau mažumės pradėti? Aš nuolat paaiškinu ir dukroms, ir anukėlėms, ir buvusiems mokiniams, pavyzdžiui. Kad reikia tai daryti, kad nereikia laukti, kol jau organizmas pats pareikalaus šito. Reikia pačiam rūpintis juo, nes vis tiek žmogus tai savotiškas variklis. Jei neremontuosi, jei neužpilsi degalų, tai ir nieko nebus. Čia chemikas kalba. Nu, be abejo, sveika gyvensena reikalinga, sakyčiau, visą gyvenimą. Bet aš taip nedariau, gal nebuvo galimybių, gal kažkaip tai mėginu tik tai pateisinti save, kol neatsirado rimtesnių problemų sveikatos. Viena priežastis jau ir buvo, kol neatsiranda problemų, žmogus to nesupranta. Jis tik akistatai su tai savo organizmo požymiais, kurie jau įspėja, kad yra grėsmė, tada pajaučia, kad va, reiktų daryti taip. Todėl ir jauni žmonės negalvoja apie tai. Tai tiek naujienų šio vakaro žiniose. Naujausios žinios jūsų dėmesį jau rytoj tuo pačiu metu.